26 ir 31 dienos posėdžių ir yra kiti klausimai, tai ar galėtumėm tada pritarti? Nematau rankų pakeltų, tai tada pritarėme ir pirmas klausimas yra 26 dienos darbotvarkė, prašau gerbiamas Jurgi. Labas rytas, kolegos, tai darbotvarkė šiek tiek pasikeitusi, kaip matot, yra išbrauktas vidaus tarnybos statutas su lydinčiaisiais. Vidaus reikalų ministrė tiesiog nori dar turėti daugiau konsultacijų su frakcijom prieš darydama pateikimą. Kiti vyriausybės teikiami projektai yra išlikę ir krašto apsaugos sistemos, ir diplomatinės tarnybos, ir biudžetinių darbuotojų atlyginimų koeficientus apsprendžiantis projektas, dėl kurio matyti ir mokytojai čia atidžiai žiūri, kokie tie koeficientai bus. Na, be abejo, mes į rytinį posėdį privalėjom įtraukti rezoliucijos tolimesnį svarstymą dėl švietimo reikalų, kur buvo padaryta pertrauka prie paskutiniam posėdį. Vyriausybės valanda numatyta normalios trukmės. Toliau atsirado be abejo poreikis, kai įrašyti darbotvarkę generalinis prokurorės pranešimą ir atitinkamų Seimo nutarimų svarstymą dėl komisijos sudarimo imuniteto klausimui spręsti. Na ir kiti ten projektai, priėmimai, skui kai kurie pateikimai, kaip žinot, prezidentas teikia dėl projekto dėl antros pensijų sistemos pakopos tam tikrų korekcijų ir dėl to yra įrašyti ir visi Seimo narių projektai, kurie keičia tą patį įstatymų projektą. Ta darbotvarkė šiek tiek patrumpėjo, bet na, ji yra dar pakankamai ilga. Tai dėkui, matau gerbiamo Andriaus Bagdono ranką pakeltą. Gal siūlysit patrumpinti? Ne, siūlysiu pailginti. Tai dėkoju pirmininkaujančiai ir suteiktą žodį. Aš prašyčiau prie rezervo, jeigu spėtumėm svarstyti įtraukti 14P3167 lydinčiuosius įstatymo projektą. Jeigu yra Aistė Gedvilė neprisijungus, galėtų gal plačiau pakomentuoti. Ačiū. O turinys projekto? Sveiki, labą dieną. Atsiprašau, aš dar iš namų, tai su triukšmais, ponė. Tai įstatymo esmė tame, kad iš savivaldybių gaunam signalus, kad nuo sausio pirmos perimant žemę iš su NŽT visą. Mums reikia perimti ir sudaryti galimybės perimti perduodamus miškus, privačius miškus miestams valdyti. Dabar mes nesam iki galo išnagrinėję ir sutvarkę ir valstybinius miškus galima atiduoti savivaldybėms, o privačių ne. Tai čia tiesiog, kad būtų tvarkingas valdymas. Savivaldybės mums signalizuoja, kad šitoje vietoje turėsim problemų, jeigu nesusitvarkysim įstatymų. Tai mes truputėlį reaguodami bėgam paskui. O tai kaip čia suprasti privačius miškus perduoti savivaldybėms? Nu, tiesiog administravimas, kad tai būtų bendras plotas ir nu, administravimo klausimai, kad tai nėra, kad perduoti nuosavybę savivaldybėms, kad tai būtų apskaita. Aš pateikime pasistengsiu pristatyti aiškiau. Tai kolegos, ar galim pritarti, ar balsuojam? Tai aš klausčiau, o jeigu lapkričio 7 įrašysim, ar čia jau kažkas sugriuva, nes darbotvarkė... Mums turbūt būtų svarbu šiais metais priimti tą įstatymo projektą, jeigu mes viską suspėjom, tai tada galbūt nėra taip strimgalviai iš čia būtina lėkti, bet ir man prašau. Sufleruoja Aistė, kad nėra teisės departamento išvados, tai mes negalime traukti tiesiog tuomet. Oi, tai tada atsiprašau, tai tada ką padarysi, tada lapkričio 7. Tai išsprendėme balsavimą. Ar dar turite klausimų? Taip, ar galime, Julius Sabatauskas? Prašau, Juliau. Prašau frakcijos vardu išbraukti iš
darbotvarkės 223, 14P3165, geriamo vandens tiekimo ir nuotekų tvarkymo įstatymo, keletos straipsnių pakeitimo ir papildymo projektą, nes čia yra tiesiog kišimasis į vienos savivaldybės reikalus, kad nebūtų leidžiama savivaldybei pačiai spręsti, kokias įmonės sujungti ir kokias ne. Čia tiesiog. Tai balsuojame tada. Teks balsuoti. Aš prie to paties, ar galėčiau argumentuoti kaip iniciatorius? Galite. Tai aš labai kviečiau neišbraukti, tai neliečia vienos savivaldybės, tai liečia tikrai visą eilę savivaldybių, kurios yra panašioje situacijoje ir tiesiog yra įstatymo neaiškumas, neaiški įstatymo leidėjo, kaip čia pasakyti, valia ir mes bandome tą patikslimą padaryti, kad, nes prisiminkime, kad visai nesenai priėmėme taip pat vandentvarkos reformą, kur aiškiai pasakėme, kad vandens tiekėjai turi būti jungiami į su vandens tiekėjais, į regioninius tam tikrus darinius. Kai kurios savivaldybės bando, na, galbūt nesuprasdamos, galbūt sąmoningai eiti truputį kitų kelių ir taip išbalansuoti visą vandens tiekimo sistemą mūsų šalyje. Tai tikrai svarbus įstatymas, jį pasirašė ir opozicija, ir valstiečių atstovai, ir demokratų, ir darbiečių, ir taip pat valdančiosios daugumos. Tai yra platus sutarimas ir kviestumėme neišbraukti. Na, gerai, balsuojam dar tada. Negaliu pritarti, nes čia tikrai vienoj savivaldybėj dabar eina klausimas, kuri nori kolegą sustabdyti per įstatymo pakeitimą. Tai yra savivaldos kompetencijos klausimas. Steigėjas gali tokius dalykus daryti. Tuo labiau, kad vandens tiekimo, kad sujungti įmonės, kurios rūpinasi vandeniu geriamui regiono gyventojams. Kolegos, gal tada debatus jungia ne vandentvarkos įmonės, o prie vandentvarkos, prie įmonės jungia visiškai kitokio pobūdžio įmonė ir tai kelia problemas dėl licencijos, greičiausiai negaus licencijos ir kitų dalykų. Padiskutuosim Seimo salėje ir aplinkos ministerija ruošia šitą projektą. Svarbus projektas, kviečiu neišbraukti. Tai gerai. Aš noriu paantrinti Vyšniauskui. Nu, mes visai neseniai priėmėm vandens reformą, būtent kas liečia įmonės, sudarėm galimybės turėti garantinius vandens tiekėjus. Ir jeigu mes neužkirsim kelio įmonėms, nu, taip kabutėse pasakysiu, išsigimti prisijungiant nebūdingą arba ne vandens paslaugas teikiančias įmonės sujungti, nu, tai tada prasidės tokia griūtis visoje Lietuvoje. Tai nesiūlyčiau keisti sistemos ir jeigu matom, kad savivaldybės kūrybiškai pradeda žiūrėti, tai šitoje vietoje turbūt reikėtų nu, neleisti tos kūrybos išsirutulioti. Tai mes, matyt, supratom, kad Marijampolės vandens tikrai gali sugriauti visą Lietuvą, tai balsuojame. Viktorija, tai tikrai yra nesąmonė, reikėtų išbraukti iš darbotvarkės. Kūrybiškumas galbūt lemiamas ir to, kad na, gyventam tai būtų patogiau ir pigiau paslaugos. Tai kolegos, gal vis dėlto balsuojame. Visi savo nuomonę turit ir matyt debatai bus dideli. Tai Viktorija Čmilytė Nilsen, kaip suprantu, nėra. Jurgis Razma, kaip balsuojate? Užbraukti ar palikti? Gerbiamas Jurgi, jūs mikrofoną įsijungiat. Nieko nesigirdi, kas čia vyko. Nieko negirdžiu. Kolegos, mes balsuojame. Kas darosi? Kur garsai? Panašu, kas nuotoliu girdime vieni kitus tik tai. O Agnė kalba pati su savim. Nu, aš esu įsijungus, aš prie kito mikrofono. Ginčijom nors. Ar iš šitą mikrofoną girdisi, kolegos? Rodom tada, manau, rankomis, kai balsuojam. Ar girdisi dabar? Iš kito mikrofono, čia pas mus. Nesigirdi salės vis tiek. Nieko nesigirdi. Na. Tai gal tada salėje prabalsuosime? Tai jau prabalsavo, žinokit.
pritarė išėmimui. Ne, nu tai kaip taip gali būti, mes nesudalyvavom būdami. Aš juokauju. Jokeliai pas tave, žinai. Aš pasijungsiu pati. Kaip pas opozicionierių. Gal mes rašykime į tą čiato dalykėlį. Tuo aš pasijungsiu. Viskas gerai. A, bet ir tas neveikia bent man. Žinau, kaip jums. Jau garantuotai šitas epizodas bus meškos laidoj. Tai pirmininkė galbūt pasijungs per kompiuterį, taip pat nuotoliniu būdu ir galės tęsti. Taip, kolegos. Girdim. Mikrofonas. Bet čia fanavimas yra, tai tame bėda būtų dar nusaliai išvengti. Dabar jau girdim. Dabar ne dvi girdim Širinskinės. Tai kolegos, jau stuosime sąlygę, nes dabar dėl techninių kliūčių mes dirbti nelabai galime. Situacija. Mes tai galim, jūs tai negalit. Taip. Pasijunkit per telefoną ir viskas bus gerai. Tiesiog salės mikrofoną tada išjunkit, jeigu per nuotolinį pasijungėt. Tada. Tai tada balsuojame dėl įtraukimo, tai kas siūlė gelbiamas išbraukimą. Išbraukimą siūlė. Agne, aš taip pat norėjau pasiūlyti išbraukti porą klausimų, bet jūs mūsų negirdėjo. Tai subalsuokime šitą ir paskui balsuosime dėl kitų klausimų, ne urmė. Tai Jurgis Razma. Prieš. Jonas Jarutis. Andrius Mazuronis. Už. Vytautas Mitalas. Susilaikau. Radvilė Morkūnaitė Mikulėnienė. Prieš. Julius Sabatauskas. Už. Paulius Saudargas. Prieš. Andrius Bagdonas. Nepritariu išbraukimui. Rima Bagdonienė. Už. Guoda Burakienė. Viktoras Fedorovas. Aistė Gedvilienė. Prieš. Irena Haske. Prieš. Paulio Kuzmickienė. Prieš. Orinta Liubelė. Už. Aušrinė Narkienė. Susilaikau. Edmundas Pupinis. Prieš. Tomas Vytautas Raskevičius. Susilaikau. Saulius Kvarnelis. Susilaiko. Širinskienė susilaiko. Andrius Vyšniauskas. Prieš. Ir viskas. Ar galėtumėte garsinti svečius? Jarutė. Kažkaip vėl neišsigirdi. Nieko nesigirdi vėl. Panašu, kad rezultatai nepalankus, tai niekas nenori garsinti. Nepritarta, salėje spręsime. Dar vienas siūlau 24 popietinės darbotvarkės dėl pensijų kaupimo, kadangi konstituciniam teisme dabar yra byla ir siūlom perkelti pavasario sesiją. Kai konstitucinis teismas bus išsprendęs bylą, tada bus aišku, kaip... Palucko suras. Taip, Palucko.
Tai čia iš esmės frakcijos atstovas išsiima, tai nėra ką balsuoti, pritariam. Tai taip, tuomet išimam, jeigu Paluckas neprieštaraus, susitvarkė mūsų mikrofonai, puiku. Gerbiama Orinta, dar sakėte, kad turėsite pasiūlymų? Tai dar ir 225 sekantis frakcijos mūsų nario Lino Jonausko dėl pensijų kaupimo. Priežastis yra ta pati. Prašymą, jisai jau išbraukė. Išimtas. Abu ir Lino, ir Gintauto. Ačiū. Tai viskas, tada prašymų daugiau neturim. Ar galim pritarti darbotvarkiai? Posėdžio pirmininkė, ar galima sureaguoti? Bet jeigu kolegos išsima savo projektus dėl pensijų kaupimo ir yra krūva visų kitų dėl pensijų kaupimo, kurie yra praktiškai labai panašus, tai gal verta išimti visus dėl pensijų kaupimo ir palaukti konstitucinio teismo, nes mes dabar vat opozicijos išėmėm, valdančiųjų paliekam, prezidento paliekam, tai gal visus išimkim, tada ir bus aiškesnė tvarka. Bet tai nesusijęs, yra konstitucinė teismo sprendimas su tais pasiūlymais. Ir kiti kolegos neprašo, ir prezidentas neprašo, kaip suprantu. Nėra pas mus čia prezidento, tai nežinau. Jo atstovas purto galvą. Aš įgarsinu konkludentinius veiksmus. Tai sąlygai. Ar galim pritarti visai darbo atvarkiai? Tai nematau prieštaraujančių, tai bendru sutarimu pritariame. Ir tada 31 dienos darbo atvarkė, paskutinę šį mėnesį. Taip, tai darbo atvarkė pradedama priėmimais susikaupusiais. Tų projektų, kuriuos čia kai kuriuos neseniai svarstėm. Nežinau, čia aš kažko ypatingo neišskirčiau, kelių įstatymų, įvairius pataisus, atsinaujinančių išteklių energetikos, ne vienas projektas ir iš kitų sričių projektai. Kažkokių ypatingų projektų, kuriuos norėčiau akcentuoti, gal ir nėra. Tai aišku, turbūt užbaigsim tą Vytauto Bako inicijuotos laikinosios tyrimų komisijos formavimą. Šiandien svarstymo stadija, aišku, jeigu tam bus pritarta. Na, jeigu rezultatyviai dirbtų Petro Gražulio imuniteto klausimų komisija, tai ir duotų išvadą. Tai ir tokį projektą mes turėtumėm papildomai rašyti, bet na, kol kas jo darbo atvarkėje aišku nėra. Tai trumpai tiek gal apie darbo atvarkės projektą. Na, jis šiek tiek trumpesnis, iki 17 valandos. Tai dėkui, ar turėsite pasiūlymų, rankų pakeltų nematau, tai galim pritarti bendru sutarimu, galim pritarti, tai pritariame ir tada susitiksim posėdžių salėje. Gero ryto visiems. Ačiū, iki susitikimo.